broliai ir seserys šiandien įdomi, daugia planė, daugia sluoksnė ir tikrai provokuojanti šventė. Švenčiam šventą šeimyną, Jėzaus, Marijos ir Juozapo šeimyną. Įdomi, nes tai, ką mes laikom pavyzdžių, ką vadinam šventa šeima, ano meto žmonių vertinimais nebuvo tokia jau šventa ir be papildomų klausimų. Turbūt nesunkiai prisiminsim vyresnis vyras, neplanuotas neštumas, įvairūs svarstymai tiek Marijos, tiek Juozapo širdyje, ką dabar su visu tuo daryti. Ypač koks Juozapas svarsto, ar atiduoti minį užmėtyti akmenimis, ar paleisti tylomis slaptoje. Daug vidinių dramų, daug vidinių išgyvenimų ir galiausiai apsisprendimas. Dievo klausyti labiau nei žmonių. Juozapas, Marija ir Jėzus turi tą vieną bendrą vardiklį. Pamiršę save, gyvena Dievo planais. Leidžia Dievui veikti. Man atrodo, būtų teisingai skirti bent kelis tuos tokius pamatinius dalykus, kurie bet kurią draugystę, šeimą ar asmenį daro šventu. Tai pirma, tikėjimas Dievu, jo meilė, jo geronoriškumu ir jo aktyviu veikimu kasdienybei. Marija, nežinodama, kaip tai įvyks, klauso angelo, klauso įkvėpimo. Juozapas nežino, kaip elgtis, klauso Dievo siūsto angelo sapne, klauso, susivokia ir apsisprendžia. O Jėzus galiausiai sako, mano maistas vykdyti dangiškojo tėvo valią. Ir šiandien girdimo evangelijoje mes matom, kad Juozapas ir Marija ne iki galo supranta, kas tai kas čia vyksta. Bet neskuba su išvadomu, svarsto, dėmesį įvykius, nes tiki Dievu, kuris yra realus, kuris veikia realybei. Antras dalykas, kad buvimas šventu neapsaugo nuo sunkumų ir skaudžių išgyvenimų. Buvimas šventu gali atvesti ne tik prie kryžiaus, kas yra Marijos atveju, bet ir ant kryžiaus. Man atrodo, mes žiūrėdami šventą šeimyną kartais pradedam kompleksuoti, nes mėgstam ją vaizduoti skausmo nepaliestais veidais, paauksuotais krašteliais, kai tuo tarpu ten daug kasdienos nežinios, ten daug kasdienos įvykių, kurie toli gražu netitinka troškimų, įsivaizdavimų ar gerovės kažkokio troškimo buities. Daug skausmo, daug nežinios ir kas kart vis iš naujo apsisprendžiama eiti kartu, net ir nesuprantant. Prisimenam Juozapą ir Mariją ieškančius Jėzaus ir netaip greitai surandančių šventyklai, kur Jėzus sako, argi nežinot, kad man reikia būti dangiškojo tėvo namuose. Taigi tikėjimas Dievu ir jo veikimu kasdienybė ir sutikimas, kad štai aš viešpatė nesvarbu, kad nesuprantu, nesvarbu, kad skauda, tikiu tavo meilę, daryk visą, ką trokšti. Turbūt toks sakinys, žvelgiant į šventą šeimyną, ateina kaip apibendrinimas. Ir antras apibendrinimas. Ne viskas, ką vadinam tradicinė šeima ar kažkokia ten pavyzdinė šeima, yra šventa. Ir atvirkščiai. Ne viskas, ką šiandienos teisuoliai smerkia, atmeta, kritikuoja, mėto replikom, yra pasmerkta. Dievui nėra negalimų dalykų. Priešingai, kuo daugiau nesaugumo, netikrumo, kuo daugiau visuomenės klausimų, kuo daugiau smerkimo, tuo daugiau žmogus gali remtis ne į institucijas ar priklausimą vienai ar kitai grupiai, o į Dievą, kuris niekuomet neapvilia. Tad žvelgdami į šeimyną ir patys apsispręskim savyje atnaujint tikėjimą Dievo meilę, atnaujinkim mūsų sutikimą Dievui veikti per mūsų vargus, kad ir mūsų vestų šventumo takais. Evangelijoje dar matom Simeoną ir Oną, du pranašus, kurie daug metų, diena iš dienos poteriauja. Malda kaip resursas, padedantis nepasiduoti dramatizmui, padedantis, įgalinantis atpažinti trapiame kūdikyje Dievo veikimo, Dievo galybės ženklus.